lašybos! Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki gyvi, brangų žiūrovai. Pirmadienis, ilgoji pertrauka vėl atrė. Šiandien su gerbimu Rolandu turim vėl šūsnį aktualijų. Ir aišku, turėsim remėjo dalį. Šiai remėjo daliai paruošim tokią temą, kurios niekada neturėjom. Pažvelgsim, tokį retro padarysim. Pažvelgsim tai, kas vyko prieš lygiai 10 metų. 2014 metai. Ir daug įdomių dalykų buvo, kaip tik Lietuvos klubo pasitraukimas iš VTB, Neptūnas Eurolygoje, LKL finalas be Žalgirio ir panašiai. Tai apie viską pakalbėsim, apie visas įdomias istorijas, apie įdomiausius dalykus, pasižiūrėsim, kurie žaidėjai tada buvo ryškiausi, kur jie dabar, gal kai kurie dar žaidžia, daug kas nebe. Tai daug įdomių dalykų, Šaras baigė karjerą, tapo Žalgirio asistentu. Ir panašiai, tai man labai įsiminė, vakar net paskaičiu tokį seną tekstą, kaip Žalgiris vos į top 16 pateko per lemiamas rungtynės su Sasario komanda. Taip, ir Jamesas Andersonas kaip ištraukė komandą. Tai apie viską pakalbėsim. Viešoje daly turim šūsnį aktualijų. Ir aišku, kas esat rėmėjais, viską matysit, kas ne. Labai paprasta, nuoroda video aprašymą arba naujienoje. Ir kitas dalykas, tai nepamirškit laiko ir subscribe'o, taip vertinant mūsų darbą. Kartu ir matot, kada išleidžiam naujausius epizodus. Tai turbūt reiktų Rolandui pradėti nuo to, kad padėka jūsų komandai, kad sekmadienio vakarą šiek tiek praskaidrino, nes vakar tikėjomės daugiau intrigos rungtynėse, tarkim Lietkabelio ir Vulso, dar apie jas pakalbėsim, bet Mažeikiai padovanojo gerą intrigą, nors atrodė minus 20 buvo, ar ne? Minus 20 buvo, atrodė, kad jau viskas aišku, bet įspūdingas sugrįžimas ir Alekso Antetokounmpo šou antroji mačo dalyje. Ir nežinau, gal Urbano žodžiai nukeliavo iki Alekso? Manau, kad taip, nes bent jau rūbiniai mūsų komandos žaidėjai, tai tikrai žinau, kad jokavo ir darė kažkokius vertimus, ir, bet čia daugiau buvo tokia kaip toks kaip kandžiojimas, toks kaip bandymas užmotivuoti, kad klausyk, va, tu čia šitai komandai net neįdomus ir panašiai, buvo siūlomas visiems, turbūt ir mes tik tai su tėvą, kurie va paėmėm. Tai. Čia reikia priminti visiems, kad Urbanas va sėdėjo tavo vietoj, Gabrielis laidoj, sakė, kad Aleksas buvo siūlomas, bet nusprendė neimti, nes būtų ten kažką sugadinęs mikroklimatą, ar ką ten padarė, žodžiu, kaip matom, Mažeikių nesugadino, tokia principinė turbūt pergalė. Aleksas antroji daly puikiai matėm tvarkėsi su varžovo, nežinau, spaudimas ar spaudimo imitacija. Jo, ten mes turėjom pirmoji pusė, turėjom tokį, kaip pasakyti, tokį jokingą situaciją, kada Šiauliai naudoja spaudimą su pagalbom, sakykim taip, po visą aikštelę ir mūsų maži žaidėjai įsigandė, nežinau ko, turbūt šešėlio, savo šešėlio, dalino tos kamulius 12 klaidų ir per tą pusę beveik 20 taškų Šiauliai pelnė net ne iš pozicinio žaidimo, o lengvais taškais kaip mokykloj lejepais. Bet čia buvo mūsų bėdos, mes tikrai žaidėm su prieš gerą komandą, plus Šiauliai dar ir susistiprinę, motivuoti ir šitą pergalę buvo žaidžiama, sakykim taip, taškas už du. Ir labai laimingas, kad mums pavyko. Turbūt prisidėsiu prie Žydrūno spaudos konferencijos, kad fortūna mūsų pusėje, nes tikrai ir jie ir baudų prametė, ir vienas iš paskutinių metimų, kur buvo iš pokrepšio pramesta, bet džiaugiamės pergalę, džiaugiamės, kad galim pergalę padovanoti miestui, miestui reikia tokių pergalių, sugrįžus į LKL. Žinoma, reikia tos salės, reikia didesnio palaikymo iš miesto valdžios, tai manau, kad tokios pergalės yra ir fanų bendruomeniai, ir galim papildomas impulsas atvykti į rungtynes ir palaikyti miesto komanda, Žemaitijos komanda. Beje, rankėdamas faktus, pamačiau, kad 2014 Mažeikiai atėjo į LKL. Laimėjo prieš Trakų komandą. Taip, atėjo į LKL ir matėm, neusibuvo, dabar vėl grįžo, vat kaip tik, taip sutapo, ne? Jo, ir apie tą dvigubą tašką tikrai taip. Dabar jūs turit 9 pergalės, Šiauliai turi 5 pergalės, jums lieka 10 mačų, jums 9. Tai Šiauliam jūs pasivyti yra neįmanoma misija, tai yra per 9 mačus reikia iškovoti bent jau, nežinau, 7 pergalės. Torpas patyrė traumą,
ir netrodė gražiai, nežinau kaip ten arenoje atrodė, bet... Ten paprasčiausiai, man atrodo, jie vien ant savo komandos draugų, ar jis užlipo, ar greičiausiai, kad jam galbūt ten pėdos užlipo ir ten tą patį Žydrūnas minėjo, kad ten jau pėdo yra buvusi operacija, yra varžtas, tai gali būti, kad tikiuosi, kad žaidėjui nieko rimto nenutiko tam pačiam Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos auklėtiniui Gedraičiui, kuris sakykime, ant tų lipdukų slystelėjo, aš nežinau, ar ten Achilą timtelėjo, ar čiurną suktelėjo, man toks įspūdis, kad Achilą. Tai, kaip pasakyti, noriu palinkėti sveikatos ir kad įsispręstų problemas, o Šiaulių dar negalima nurašyti. Ne, tai žinai, aš turiu omeny prieš jų, žinai, žiūrint, bet kitas dalykas, kažkaip tik Gedraičio labai traumuoti. Tokia prasta tendencija, matom, Dovydas Gedraitis sezono metu bent kelis kartus būna traumuotas, Karolis Gedraitis šį sezoną pėties traumą ilgai nežaidė, dabar grįžo, vėl matom traumą, reikia tikėtis nieko rimto, bet pačios tendencijos brolių Gedraičių, jų karjeras tikrai temdo tos traumos. Aš manau, Karolis galėtų daugiau pasiekti, jeigu ne traumos, aš taip galvoju, nežinau. Dovydas taip, yra Žalgirį, viskas gerai, matom, turi savo vaidmenį, bet tos traumos nėra tas labai, labai geras dalykas, su kuo tai susiję velnias žino, bet tendencija tokia nėra maloni, kaip bebūtų. Tai jo, tai vat vakar, sakau, Aleksas didelė scena, tikiuosi brolis pasižiūrėjo bent highlightus, tikrai puikus pasirodymas, tikras X-faktorius, kitaip nepavadinsi, reikia priminti, kad praeitose rungtynėse jis net nežaidė. Mes dar kalbėjom praeitą pirmadienį, kad jis net nežaidė. Tai dabar su Kedainis brats, ne? Taip. Jo, su Kedainis net nežaidė. Dabar sužibėjo ir matom, kad žaidėjas atvažiavo ne kaip bolas ten dėl pavardės, dėl kažko, o matom, kad jis gali duoti realios naudos aikšteliai. Aš nenorėčiau dar taip smarkiai hypinti visą šitą reikalą. Ne, nu, bet dėl šito mačo. Jo, šitas mačas tikrai didžiausi komponentai. Jau yra nauda, ne? Taip, jau jeigu žaidėjas atvažiuoja toks ir duoda bent vieną pergalę, padeda pasiekti jau super. Svarbiausia, kad nenustotų dirbti, mes turim kitą talentą, gal, sakykim, taip, ir tai yra mano nuomonė, tikrai didžiulį potencialą turinti žaidėją. Kaju Brunhė, kuris vakar sužaidė prastesnės rungtynės, po rungtynių jis priejo, prie rungtynių sako, ar sako, tu nepergyvenk, viskas yra tvarkoje. Mes turim sekančias rungtynės, būk savo indėlį neši sekančias, viskas yra gerai, daugiau pozityvumo. Ir pats pasiprašė, kad rytoj būtų treniruoti, nors rytoj visi turi laisvą. Matau, kad mūsų čiatė ir daugiau žaidėjų prisijungė, tai sakau, manau, kad reikia tyliai, ramiai darbuotis ir bandyti kandžytis favoritam, bus sudėtinga, mums gal kažkaip nelabai sekasi tuo, kad mes ant stipresnių komandų papuolam, kada jos būna piktesnės ir žaisim prieš tikrai puikią komandą Lietkabelio, su puikiu treneriu, su gera organizacija ir nežinau, kaip bus prieš Panevėžį, bet bent jau pabandysim duoti kovą. Jie bus pikti. Taip. Jie bus pikti, taip. Ir gerai, Mažeikius paliekam, einame toliau ir penktadienį Žalgiris Miunchene žaidžia. Ir čia prasidėjo tokia savaitgalio anomalija, aš turbūt norėčiau pavadinti. Trys mačai savaitgalį, nu žinai, kas mums įdomiausia, Eurolyga, du LKL. Per pirmą mačo dalį komandos žaidžia antį krepšinį. Žalgiris 21 taškas Miunchene. Rytas prieš Neptūną 27 taškai ir vakar Lietkabelis prieš Žulsus per du kėlinius sumetė 29. Trys komandos, na, sakykime, tai buvo trys įdomiausios savaitgalio susitikimai, ne, tarkim, jeigu taip pažiūrėt pagal turnyrinę lentelę, pagal intrigą ar panašiai. Ir trys komandos per pirmas mačo pusės, nu, nežaidžia krepšinio. Ir čia toks įdomus ir vakar, vat, kai komentavo Vulsų rungtynės Tautvydas Šležas, bandė svarstyti, kaip tai yra, žinai. Sako, gal čia nuovargis, aš tai sakyčiau, kad jeigu dabar nuovargis, tai per finalus tada 0-0 bus, ne? Aš norėčiau paklausti, Žalgiris gali turėti nuovargio, Žalgiris, taip. Nes tikrai pakankamai intensyvus sezonas, daug rungtynių, daug spaudimo. Vienos komandos dėjoja, kad sužaidžia per mažai. Dabar LKL dėl Gargždų šitos situacijos buvo aibė pakeitimų. Mes kaip klubas darėm LKL-ui tikrai didelių žingsnių ir nuolaidų. Kaip pasakė, mes bandėm kažką keist, bet kaip pasakė, mes prisiderinom. Yra turtingesnės komandos, sakykim, tebūnie, kada jos turi didelės arenas,
jeigu jom tai patogu, mes neprieštaraujam. Treneris gal kažkokį nusiskundimų turėjo, bet... Naujokai jūs tyliai, ten solo galė, klasės galė sėdėt. Klasės galė, daug priekaištų neturim, bet tai dabar nežaidžia 10 dienų, oi blogai, nes per ilgas laiko tarpas. Žaidžia kas trečią ar kas antrą dieną, kur daugelį lygų, Ispanijos lygoj, kur ten intensyvumas yra pakankamai didelis, sakykime. Nu, sezono metu paprastai tai po vieną mačą per savaitę. Aš kalbu apie Eurolygos komandas, tokiu pat grafiku žaidžia kaip ir, sakykime, bet žinai, Eurolygos komandos didesnį rotaciją turi, daugiau lygiai verčių žaidėjų. Bet... Ką dėjoti? Ta prasme, taip. Ir vakar man didžiausias Žalgiriui komplimentas, kad jie į sudėtį įtraukė tris jaunuolius, prašau, žaidžia su pieno žvaigždėm, apžaidinėja, apšaudo tos jaunuolius, bravo. Rytas tą patį daro galbūt kažkiek tai keistokas sprendimas skolinti savo sistemos gerą sezoną turėjusi žaidėją Alisa, ar Alisa, nežinau kaip čia kirčiuoti. Jo. Kodėl to jo tai stebuklas šalies. Kodėl jo nepaimti ir įtraukti? Galbūt ne ta pozicija, sakykime, ar dar kažką, bet to labiau, kad dabar rotacijai trūksta žaidėjų, tas skolinimas, nu, tebūnė, viduje galbūt geriau jam žinoti, geriau matyti, bet jie tikrai traukinėja ir Križanauską, tas pats ir... Daugiau Babraitis nežaidė. Babraitis nežaidė, bet jis irgi traukinėjimas. Bet irgi traukinėjimas, Grantas žaidė 3 minutės. Tai labai gerai, tegu įtraukia, o ir ta rotacija, sakau, čia turi apsispręsti. Čia tai per daug rungtynių, tai per mažai. Tai aš sakau, dar kada tu žaidė Europos turnyruose ir kas čia palauk iš kritikos strėlės LKL-ui Utenos, man atrodo, direktorius Eimantas. Bet ten yra pagrindas, žinai. Yra pagrindas. Nepadėjo jiems su ta Šiaurės lyga, ar ne? Tarkim, sezono metu Juventusas nemažai darė, sutiko, ten tarkim buvo jie parskrenda, kitą dieną jie turi treniruoti ir iš kartai nežaist, pavyzdžiui, ten buvo su Lietkabelio atsimė rungtynės, jie žaidė ketvirtadienį, praskido penktadienį, šeštadienį jau žaidžia, žinai. Sako, tu jūs gal galit sekmadienį, negali, nes Lietkabelio žaidžia Europos taurėje, ne? Taip. Nu, tai jie darė nuolaidas, tai dabar normalu būtų, kad kai iškrito visos komandos iš europinio turnyro, nu, lieka tik Žalgiris, tai galėtų nuolaidą Rutinai padaryti, nu, kodėl ne? Ir Rutinai, tai yra komanda, kuri... sakyčiau, taip turi visas galimybės bent kažkokį trofėjų parvežti Lietuvą. Nu, minus 11 minus sunku, 11, bet namie, aš manau, kad galima tą Liežo komandą tikrai pasigauti, tai gal kažkiek tai ten, sakykime, padaryti kažkokių nuolaidų lengvatų. Bet dabar dėl to tvarkaraščio nėra apie ką čia kalbėti. Aš tai žinai, tokį paaiškinimą, mano bent jau toks logiškas paaiškinimas yra, tu žaidi taip, kaip varžovai tau leidžia turbūt, ne? Pavyzdžiui, žiūrint atskiras rungtynės ten, pakalbėsim apie jas daugiau, bet tarkim paėmus visumą, gal ryto problema buvo kažkiek energijos trūkumas, gal kažkokio įsimėgoja, pavyzdžiui, Lietkabelio problema buvo ta, kad Vulsai buvo žiauriai gerai pasiruošę. Visi deriniai buvo nukritinėjami, visos opcijos. Vienas prieš vieną žaidėjų, kas Lietkabelį gali susikurti. Gegičiaus nebuvo dar, sakykime, kuris labai gerai įsilėjo. Būtų, jo. Bet tarkim, žinai, vienas prieš vieną, kas gali? Valinskas susikurti, kuris gauna nedaug minučių. Toliau, kas gali susikurti? Sirvydis, kuris po traumos nematėm. Jis ten pradžioje jėjas neįmėti iš pakrepšio, vėliau 3 su bauda buvo, sužaidė neblogai. Bet tai yra vienetai. Lietkabelio stiprybė yra komandinis žaidimas. Toliau, Žalgiris. Žalgiris irgi prieš Bayerną. Ta agresija, ta neagresija, žinai, Keenan Evansą pribojo. Ir da atrodo, kad visi pradeda žiūrėti, o kaip žaisti, kai Evansas nežaidžia. Tai ne, ne? Tik Evansą pribojo, nes matėm, kad pirmoji pusėj buvo daug blokuotų kamolių iš Bayerno pusės. Ir ne tik kalbam apie blokus, bet kad ir trajektorijos keitimas prasiveržus žaidėjom, kad jeigu įmest, sudėtingai pelnyti tos taškus, sudėtinga buvo, sakykim. Tokia kaip baimės buvo galbūt tas prieš tą patį į baką, kas ten dar toliau išėjus turbūt Brankovičiui, kuris pakankamai aukštas irgi priverčia keistą trajektoriją ir matėm, kad gynėjai Žalgirio buvo labai pasitinkami aukštai, arti, gal taip geriau pasakyti, ir su labai dideliu spaudimu. Ir tikrai gynėjams buvo labai sudėtinga. Virškės, jeigu tu nori, prasiverženėk ir bandyk tenais, bet ir pirmoji pusėje buvo prastas ir kitas dalykas, prastas kamulio judėjimas, labai prastas kamulio judėjimas, tų ekstra perdavimų. Dar vienas rodiklis, kuris turbūt čia yra rekordinis Žalgirio istorijoje, nežinau, ar Žalgiris kada nors per Eurolygos rungtynės, pabaigė rungtynės mesdamas 4 baudas, vieną įmesdamas. Čia reikėtų turbūt... Čia reiktų daug pasižiūrėti. Pasižiūrėti, tai trūko to agresyvumo ir jeigu tu gauni kontaktą į agresiją,
Yra du atsakymo būdai, agresija atsakyti agresyvumą arba atsakyti vakarietiškai, kada ateina teroristinės išsigimusios šalies, visa šalis tenais tokia, ateina ir, ir terrorizuoja visą pasaulį ir, ir ką vakarai diplomatiškai atsakinėja su savo žaidimais. Sankcijas duoda. Sankcijėlės, kurios... Taip, taip, ten, kurios nieko nekeičia. Tai va, tai į agresyvumą atsakyk agresyvumu, tau duoda kontaktą, į kitą kontaktą, nu, teisėjai vis tiek bus priversti vėliau ar anksčiau švilpti tas pražangas ir... Taip, ir žinai, man tas kontaktas, tarkim, aš dar pasižiūrėjau tos išplėstinius highlightus, žinai, kažkiek pasižiūrėjau dar kartą tą akim. Taip, tas kontaktas buvo leidžiamas pakankamai didelis, bet aš nemačiau nieko tokio išskirtinio, ko nebūtų kitose rungtynėse, žinai. Juolab, kad, tarkim, va, tu gerai sakai, Žalgiris pats neatsakė to kontakto. Atrodė, kad jie atvažiavo į Bayerną pasimėtyti, ne? Atrodo, atvažiuoja, nu, kas kaip įmes, kas kaip bus. Aišku, prie to viso prisidėjo daug gerų metimų nepataikytų. Taip. Čia jau vėl nežino, kodėl nesukryto tą dieną. Bet aš vėl prisimenu, Andrėja Trinkierį puikiai sakė, kai Rolandas Šmitas sužaidė kažkurias blogas rungtynės, jeigu tau nekrenta, būk komandai naudingas kitais dalykais. Kovok dėl kamuolių, asistuok, ginkis, daryk kitus dalykus. Tai Žalgiriui atrodo, kad kai metimai nekrito, kitų gerų dalykų, nebesugebėjo žmonės padaryti. Tai va tai vienas iš tų aspektų, kur va, kaip pas Trinkierį sako, ir aišku, vėliau jisai pasakė, kad atrodo, kad einu į karą su dantų krapštukais. Čia turbūt toks, nežinau, įsudėti turbūt apeliavimas kažkiek, ar ne. Taip, tas Šmito iškritimas sužaidus jam vos 9 minutės skaudus ir jo nebus Eurolygos dvigubos savaitės metu, tai irgi labai blogas naujienų Žalgiriui. Bet ir be Šmito Žalgiris, manau, buvo pajėgus kovoti su Bayernu. Tai nėra kažkokia elitinė Eurolygos komanda. Tai nėra komanda, kur būtų daug stipresnių Žalgirių plius. Ir tas palaikymas buvo labai geras Žalgiriui. Kiek Lietuvio suvažiavo? Palaikymas virš tūkstančio savų sirgalių. Toj vienoje prašiausių turbūt Eurolygos salė. Taip, esu buvęs, tai Jėzus Marija. Jėzus Marija. Nu, greitai jau persikėlė jo į kitą salę. Kitas dalykas, lyderiai, kurie iki šitos atkarpos tikrai buvo lyderiai komandos Francisco, Sullivanas Francisco, toliau Sergei Baka, Bonga, tai Bonga su Francisco nuliniai, man atrodo, rungtynės pabaigė. Taip, su... Bonga apskritai turėjo labai gerą atkarpą, labai gerai žaidė, bet grįžus Lučičiui, jo forma labai stipriai krito ir jisai praktiškai aikštelį vaiduoklis buvo. Vienas metimas per 19 minučių ir, na, jis toks gynybinis žaidėjas, sakykim, taip, žinai. Francisco taip viską prametė, irgi jis po lygos sunkiai įsibėgėjo, buvo praleidęs vieną Eurolygos mačą dėl lygos. Į Baką buvo apribotas irgi, bet Devinas Bukeris žaidė kaip gynėjas. Aš seniai nesu matęs, kad centras po stegerių mestų, ar ne, po išbėgimo, po užtvaros išbėga metą. Flauderį metė, prasiveržė Flauderį, tokį kaip Lukas Lekavičius metą. Bet Bukeris turi gerą tą metimą, tu negali sakyti. Jisai tą kūną turi, Bukeris yra geras centras. Jeigu ir pas šitą trenerį su labai dideliu tokiu pasitikėjimu, konfidencu matosi. Taip, taip. Vienas dalykas, kuris man krito į akis, tai taip pat pasakysiu, Francisco ir jeigu neklystų Lučičius, jo, kurie nepatenkinti, ten butelius mėtė. Aš manau, kad treneris Pablo Laso įvedinėja ten savo tvarką ir atėjusi tą, na, sakykim taip, serbų nusėta su visais asistentais ir su visais vadovais ir kiek mes čia turim, Lučičius, Brankovičius, nu, turbūt ir viskas, ne? Uh-huh. Iš tų serbų ten daugiau būdavo, ten, kiek istorija pamena. Tai žinai, užtenka vadovo serbų. Taip. Tai... Atsimeni, buvo Jaramazas praeitą sezoną. Tai kažkaip tai, ko jie nepatenkinti. Jie gauna tiek minučių. Gal savim nusivylę buvo? Nu, nežinau. Nežinai, nesukrytų tokie metimai. Po keitimo eina kažką dar tenais kalba. Man Pablo Laso patinka, man teko matyti jo klinikose, jo, sakykim, lekciją stebėti, kaip bendrauja, ką jis, tai kur ne viską atskleidžia treneris, bet turi savo filosofiją, įdomią filosofiją ir daug kas sakydavo, kad treneris jam lengva dirbti su milijoniniais žaidėjais Madrido Realės. Čia Dimitris Janukopoulos praeitą sezoną, kai ieškojo trenerio, graikai skelbė, kad Pablo Laso turbūt užims Panathinaikoso vyr trenerio postą ir Janukopoulos sako,
kodėl man samdyti Laso? Mes žinom, kad jis moka su 40 milijonų komanda, o ar moka su 20. Tai matom, kad neblogai moka ir su dar mažiau. Jeigu Bayernas šiemet patenka į įkrintamasias, užsikabintų. Čia stebuklas. Čia būtų stebuklas. Vokietijos taurė jie laimėjo. Vokietijoje dabar jie žaidžia, eina antroji vietoje. Jeigu nebūtų pralaimėję Vechtos, man atrodo, kuriai komandai Taip. Čempionate, tai būtų susilyginę su... Čemnico. Čemnico. Surprizo komanda šį sezoną. Jeffrey Gerrito buvusią Veličkos komandą. Tai tikrai nieko įspūdingo ir Žalgiris ne tik kad galėjo, bet ir privalėjo paimti šitą pergalę. Taip, žinai, ir tas labiausiai, turbūt dar labiausiai gaila tas, kad kitos komandos, kurios yra kovoja dėl tos dešimtos vietos, irgi pralaiminėja. Palankiai klostėsi situacija labai gerai. Taip, ir mes praeitą pirmadienį kaip tik kalbėjom, kad turim tokią situaciją, kad lieka 10 vieta po šios savaitės, dar labiau išryškėjo, nes tarp 10 ir 9 jau 3 pergalių praraja, o lieka... Tu minėjęs, kad kova yra dėl vienos vietos. Taip. Ir matom, kad Makabis Baskonija turi po 16, Virtus 17, tada Partizanas 13, Valencija ir Partizanas pralaimėjo, Bayernas irgi 13 turi, tai Bayernas pasivijo tą traukinį. Anadolu pralaimėjo, netikėtai. Taip, Anadolu sugebėjo atiduoti tokį tašką, pralaimėjo Sveliui, irgi labai netikėta. Milanas pralaimėjo, okei, ar ne, tai labai gaila, kad Žalgiris tokia neišnaudota. Dabar laimėtume prieš Bayerną, sakytume 12, Jau šilčiau, žinai, jau geriau, žinai. Bet ką dar galima iš tų rungtynių, turbūt sakau, jo, mane irgi labai nustebino baudų metimai tie vos keli. Turbūt ir varžovai, galima sakyti, kad prisitaikė prie to, ką Andrija Trinkieri buvo įvedęs, kas labai gerai veikia, tarkim, Evanso pick'n'rollo su Biručiu būdavo nestabdomas. Dabar matom, kad varžovai nebe taip agresyviai pasitinka, palaukia ten, nebe nusileidžia, neduoda Biručiu, arčiau ateina. Tai... ir tas turbūt efektas, kuris buvo pakeitus žaidimą, vis mažesnis ir pati tendencija nėra labai gera. Prieš Makabį buvo geras mačas, mes sakėm, prieš gerą komandą ir tie pergalės viską, nu prieš Bayerną negali vadinti geromis rungtynėmis. Nors Andrėja sakė, dar 2 minutės būtume pasivyję, nu, žinai. Būtų, jeigu kas būtų, 15 klaidų padaryta ir tokios vaikiškos klaidos. Iš jų galbūt akcentuotumėm rekordiškai prastas rungtynės pagal efficiency -6 Sumneris, kurios sprendimai, nu, prieš Pasvalį sužibėjo. Jo, prieš Pasvalį, bet matom, ir vyriausias treneris sakė, kad dar iki Europos krepšinio, kur yra visai kitos erdvės, kitos pagalbos, kaip reaguoti, kokius sprendimus priiminėti, sprendimų priimimo greičis. Tai manau, kad lengvai prieisim prie turbūt pratestų kontraktų, Meneko gal palieskim, nes su Edmundo Sumnerio kitą sezoną turbūt jau nepamatysim Žalgirio komandai. Turbūt taip. Bet, žinai, Sumneris, okei, jo, -6, Dimša irgi, pasigėdau labai Dimšas. Šiaip Žalgiris laimė rungtynės tada, kada yra pagalbas daugiau iš kitų žaidėjų. Pavyzdžiui, penktadienį pagalbas labai trūko. Evansas buvo pribotas, bandė, ką galėjo, matom, 21 taškas, bet 11 balų jam nebūdinga. Jo sezoninė statistika yra 17 taškų ir 18,5 balų, tai tendencija yra paprasta. Balų būna daugiau negu taškų. Vadinasi, pataikymas yra geras, ką rodo ir procentai, 45-3 taškių, baudos puikiai, atkovoja kamuolių, atlieka rezultatyvių perdavimų. Šitą anomaliją, kai surinka taškų, 11 taškų, 10 taškų daugiau negu balų, yra labai neįprastas dalykas, tai rodo, kad vakaras jiems nebuvo geras. Čia ir Balmaro turbūt reikia pagirti, kuris tikrai atliko gerą darbą. Tiek Balmaro, tiek įėjęs Nikas Veleris Babas, Taip. Kuris būtent nuo gynybos įnešė tą impulsą ir labai puikiai jam sekėsi ir poliume žaisti. Taip. Sužaidė tikrai geras rungtynės. Na, šiaip tai labai poliume ribotas žaidėjas, Taip. Jeigu taip jau pasižiūrėt. Taip, ir trūko tos pagalbos, Ulanovas 4 taškelė per 30 minučių, labai labai stygo ir kartais minties polimės stygo. Na, jeigu Kevariusas Heisas pelno 7 taškus, tai jau daug ką pasako apie... Bet Kevarius... Vienos geriausių rungtynių. Vienos 9 atkovoti kamuoliai. 5 polime. Taip, energija buvo tikrai superinė ir no, sakykim, tebūnė Rolandas Šmitas iškrito, tu gauni tą savo minutės, bet
čia ne vien tik šitose rungtynėse, čia kur tu buvai visą sezoną. Taip, tai žinai, ir pastaruoju metu tą tendenciją, Arnas Butkevičius niekada nebuvo polimo žaidėjas, bet per 19,5 minučių niekarto nemetė krepšį. Kai tu turi žaidėją, kuris nemetė krepšį, tai tu polime žaidi 5 prieš 4. Nu, turbūt labai paprasta, ar ne? Polime 4 prieš 5. Ne, turiu, taip, polime, taip, teisingai viskas sakai. Gynyboje 5 prieš 4, jeigu taip žiūrėt Bayernas, taip. Tai Butkevičius, na, nekarto į krepšį nemetė. Nežinau, ar čia, ar jis dar nėra galužinai pasveikęs, jo tos energijos gal nėra, ar čia jisai polime negauna tų opcijų, kas, nu, labai sunku turbūt, kai nesi vidu, nežinai, bet labai keista, kad vat, per 19,5 minučių nei vieno metimo labai, žinai, kaip mes kalbėjom bongą, tuščias, tai lygiai tą patį Barną galim pasakyti, kad irgi tuščias, žinai, ir negali sakyti, kad ten buvo, tarkim, su Ulanu vaikštelį minus 14, su Arnu plus 3, bet tas plus minus dažnai būna toks, žinai, kur priklauso nuo situacijos, su Evansu minus 1, geriausiai sekė su Lekavičium, plus 4. Plus 4, jo. Jo, nors nebuvo labai geras mačas. Taip, tai ką, gaila, dar vienas neišnaudotas šansas ir Žalgirio laukia dvigubą savaitę, du mačiai namie, jau rytoj Virtusas ir ketvirtainį Baskonija. Turbūt norint kažką pagalvoti, reikia laimėti abu mačius. Jeigu taip žinai. Jeigu norint pagalvoti, reikia laimėti visas 5 rungtynes. Taip, bet žinai, pagalvot. Žingsnis po žingsnio. Žingsnis po žingsnio. Kaip sakoma, stepas po stepo, žinai. Tai va, tai turbūt pirmas žingsnis į Boloniją, kuri pastaruoju metu irgi nežiba. Geros rungtynės su Realu, viskas tvarkoja, bet pralaimėta namie. Ir aišku, Virtusas yra ta komanda, kur labiausiai nenorėtų, labiausiai būtų jai apmaudu ilgą laiką buvus tam pirmam šešiute likti 7 vietų ir žaisti krintamasias. Bet tendencija labai tokia, jiem nedėkinga, jau minus viena pergalė prieš Fenerį ir bus, reikia jiems skinti pergalės irgi. Bet kad nugara Baskonija kvepuojantį. Taip. Aišku, Baskonija žaidžia rungtynės su Partizanu išvykoje. Tai Virtusas buvo įveiktas, sakykim taip, ir po to prasidėjo Virtuso fantastinė atkarpa ten. Kur namie nepralaimėjo, taip. Bet pralaimėjo Realui. Taip. Nutrūko tą atkarpą. Tai nežinau, mes ir laidose kalbėjom, kad didžiausias turbūt siurprizas ir visi laukia, kada prasidės Virtuso tas truputį kritimas link antros, link, kaip pasakyti, antros pusės į komandų, kurios patektų į krintamasias. Mhm. Ir manau, kad tas rezultatas yra visai dėsningas. Taip, ir pažiūrėkim, ką mūsų draugai Uniclub Casino and Betting sako, o jie yra labai optimistiškai nusiteikę. Sako, Žalgiris ims abi pergalės. Vertinant šansus laimėti prieš Virtus yra 58-42, o prieš Baskoniją mums serviruoja netikslo rezultatas 78-74. Tai realiai galima sakyti, kad... Prieš Baskonijas tu tik tai pirmi skaičiai 78 ir 74. Tai žinant, koks bus krepšinis, tai aš manau, kad rezultatas turėtų būti minimum virš 80 taškų. Čia teisingai. Nes Baskonija surengs tiek atakų ir matom dabar Howardą žaidžia jau kelintas rungtynės su kokiais... 10-3 taškai sudė savaitgalį. Taip, prieš tai 9, jeigu neklystų rungtynėse ACB lygoje. Tai ten, manau, rungtynės bus rezultatyvesnės. Prognozuočiau taip pat, kad Žalgiris dvi pergalės turėtų ir privalėtų paimti. Ir galbūt sunkesnės rungtynės bus būtent pirmos rungtynės prieš Virtusą. Mhm. Žinai, aš kažkaip galvoju, kad, tarkim, okay, Virtusas nieko ypatingo, bet... Šmito praradimas šiaip yra didelis faktorius. Žalgiris praranda tą opciją small ball žaidimo. Taip. Nežinau, Meniko negali statyti centro poziciją. Ulanovo turbūt irgi. Nors gal pamatysim kokią nestandartinį penketą, kur Ulanovo su Meniku žaidžinai. Vėl nežino. Bet iš esmės tai yra labai didelis praradimas. Dabar ketvirtoje pozicijoje, okay, Menikas, turbūt Ulanovas žais ten, kur, ką ir matėm Münchene, Butkevičius daugiau minučių ir gaus. Plus du tokie pakankamai tvirti oponentai, tiek Šengelija, tiek Jordanas Mikiai, kurie žaidžia tikrai neblogą sezoną. O Vitorijų Čimo Manekė, Tadas Edikerskis. Taip. Tai bus reikalų, tikrai bus reikalų, žinai, ir
Taip, dvi pergalės drąsiai gana. Vienas vienas. Aš taip už vieną vieną. Vieną vieną. Paliekam prie nuomonės vienas vienas. Linkim 2-2, 2-0, sakykim. 2-0 linkim, jo. Jo, bet čia buvo ne vienas vienas. Jo, vienas vienas kažkaip... Kurias tu renkėsi? Aš galvoju, kad Virtus apsiloš. Aš galvoju atvirkščiai. Baskonė. Jo. Gerai. Bet geriau būtų, vat, jeigu laimėtų abies rungtynės, kaip smagu būtų, ne? Vat jau tada matom, kad būtų 13 pergalių. Jau tada arčiau, kad ir kas be, nu okei, per dvigubą gal ten dvi, matom Valenciją, Brendo Deiviso neteko, negi labai svarbus, žinai, tai būtų labai įdomu, ta pati Valencija, žinai, su kuo čia dabar žais Valencija, Valencija žais su kuo čia žais, namie su Barnu. Tai čia mūšis, dėl, čia dvitaškis realiai, nes tos komandos dabar kojon žengia, tai čia gyvenk mirk mačas abiem komandom. Jau pirmam raunde, 31 turas trečiadienį prasideda, antradienį trečiadienį 30 turas, ketvirtadienį penktadienį 31 turas, tai šią savaitę Eurolygos labai daug, bet nereikia nusiminti, kam per daug rungtynių, pagalvokit, kad netrukus tų rungtynių gerokai sumažės, nes lieka bos 5 turai ir prasidės atkrintamosios ir nebebus jokių dvigubų savaičių. Na, kaip ir dvigubą, žinai, du sužais vieną po kito, bet nebe tas jau, nebe reguliarusis sezonas, prasidės patys įdomumai. Dar liekant prie Žalgirio, Breidi Menikas, pratestas kontraktas su juo iki 26 metų, 5-6 metų sezono pabaigos. Ką tu galvoji apie šitą įmą? Aš tai galvoju, kad toks įdomus pasirinkimas, nes sezono pradžioje tokio žaidėjo, kuris stabiliai gerai galėtų pataikyti, Žalgiriui tikrai reikėjo. Didžiausias turbūt klaustukas ir kas labiausiai neramina jo gynyba, be abejo, kur yra visiškai skilėta. Kitas dalykas, nu, nežinau, tau Eurolygos komanda pasiūlo sutartį, tai gal tu kokią vasarą praleisk ne pleže su kokteiliais, ar nežinau, ką jis ten veikia, kuris, sakau, man jis ten toks panašus į tą redneką, kur galbūt kažkur tai rančoje sėdi kažkokioj, bet jo fiziškumas, nu, iš gamtos jam yra duota, jis turi gerą saizą, jis yra pakankamai atletiškas, galintis ir galūnės, ir, ta prasme, krepšininko... Netaileris Kevano pagal atletiškumą. Tikrai tai yra žaidėjas, kuris turi iš gamtos fantastinius duomenis krepšiniui, turi gerą metimą. Ilgas rankas. IQ nebloga. Tai lieka investuoti į savo fiziškumą ir nu, pradėti gintis. Aišku, tada jis taptų labai gerų lygio žaidėjas. Tai gal Žalgiris to ir tikisi. Galvoju, kad čia geras pasirašymas, saugus pasirašymas, jau tas žaidėjas yra išbandytas. Kitas dalykas, tai čia iš karto pasako ir turbūt signalizuoja, kad tai yra jau vyriausio trenerio pasirinkimas, jis jau jį pačiupinėjo, jis jį, ir matom, kad atėjus būtent Andrė vadovauti komandai ir rolė pasikeitė, ir laikas pasikeitė, ir manau, kad viskas yra, sakykim, susieta su tuo, kad čia yra daugiau galbūt net ne organizacijos Žalgirio, jie pasibandė, bet čia jau yra lemiamą žodį turėjo tart vyriausias treneris. Taip, ir žinom, kad Trinkierį norėjo ir Bayerne net, tai imponuoja Menikas ir matom, kad Menikas yra tas žmogus, kur po minučių per traukelių dažniausiai jam deriniai skiriami ir panašiai. Aš manau, kad Žalgiris pasirašydamas sutartį pratesdamas ją, tikisi turbūt, kad Menikas pridės to, ko dabar trūksta. Šiaip, jeigu taip lyginti sezono pradžią ir dabar, man Menikas gynyba atrodo šiek tiek geresnės, ar tu sutiksi? Bent jau pastangos kažkokios atsiranda bent jau pražangos, kada jį ten apeidinėja. Kitas dalykas, kur net ant vadinamo to low posto, žaidžiant nugarą prieš jį, stipresni varžovai, jis tikrai daugiau to fiziškumo duoda, nes sakau, jis kūną turi tikrai labai gerą. Tam. Toliau pastangos ir noras. Taip, ir žinai, tie tokie ketvirti numeriai su metimu nesimėtų Eurolygo, kaip bebūtų. Dabar vėl eiti rinką, ieškoti kažkokio žmogaus, vėl ką tu gausi. Čia tikrai saugus variantas ir šiaip pasižiūrėjus, na, tarkim, matėm, kokius ketvirtus numerius su metimu vasarą traukė Eurolygos komandos, tai Anadolo pasikvietė Dereką Vilisą, Fenerbakčia, Neitą Sestiną pasirinko irgi Europos taurės žaidėjus, kurie, na, nebuvo kažkokie ten išskirtiniai, Derekas Vilisas taip ten Venecijoje neblogai žaidė, bet nebuvo kažkoks ten super monstras Europos tauriai. Tai
tų žaidėjų kažkiek randa, bet ne visi jie gal atitinka lūkesčius. Ten, tarkim, Derekas Vilisas, kiek žinau, yra dvigubai brangesnis už Brady Manicą. Tai irgi, žinai, tu sveri kainą ir kokybę, ką tu gauni. Tai tikrai neblogas įmas ir... Kitas dalykas, papildysiu tave. Mm-hmm. Ta ketvirta pozicija pas mus labai solidžiai atrodanti. Rolandas Šmitas, kad tik duok jam dievę sveikatos, kad jokių traumų nebūtų. Brady Manicas, kito tipo žaidėjas. Mm-hmm. Ir manau, kad bent jau šita pozicija yra Žalgirio gan solidi Eurolygos masteliu. Taip, taip. Ir Šmitas irgi turi kontraktą, taip. Bet gali išpirkti jį. Tai va, įdomu, ar... Sakė, jis labai gerai jaučiasi Žalgirį. Taip, taip, aš tikiu, žinai, toks geras vyras, toks rameka, žinai, tai jam labai viskas tinka. Valmera netoli, žinai, galima ir pažvejoti yra, kur, žinai, Kaune, viskas atitinka jo lūkesčių. Ir grįžtant dar prie Brady Manico, jo gražus interviu apie organizaciją, apie miestą ir galius, viskas patinka. Man patinka, kada žaidėjai... Įvertina tai, kad klubas jos pasikvietė, jie gerbė tai, jie gerbė šalį, gerbė fanus ir, sakau, dar truputį, jeigu dėtų žingsnį savo tose blogosiose pozicijose, gynyba ir fiziškumas, mes turėtumėm labai gerą žaidėją. Taip, tai... Solidų žaidėją bent jau. Belieka tikėtis, kad vasarą paklausys tavo patarimo, gal su tavim individualiai padirbės, kad pagerint gynybą. Ne, čia reikia su fizinio rengimo treneriu. Taip, tai gal padirbės, Žalgiris turi puikius fizinio rengimo trenerius, tai tikrai žino, kur kreiptis. Tai su Eurolyga tiek, keliaujam į vietinę lygą, kur turėjom savaitgalį, turėjom gerų dalykų. Baskonijos neliečiam, ne? Tai kažkiek pakalbėjom, rezultatą paspėliojom, ten gilintis daugiau neverta. Rytas Neptūnas, šeštadienis, rytas du kėlinius beviltiškai žaidžia, turbūt galima paprastai sakyti, 27 taškai vos įmesti buvo per du kėlinius ir Neptūnas dominavo aikštelėje. Ir viskas įdomiausia, aišku, buvo pabaigoj ketvirto kėlinio, kur buvo... Nežinau, aš neatsimenu atveju, kada teisėjai po peržiūros skirto 8 sekundės. Tai viskas buvo gerai, aš turiu omeny tai, kad aš neatsimenu atveju rungtynėse, kad po peržiūros būtų skirtos 8 sekundės, kad nespėjo pereiti. Ne, gal kas nors atsimenat komentariuose galit parašyti, bet aš neatsimenu tokio atveju. Bet kaip buvo gerai sureaguota Klaipėdos trenerių taip, štabo, taip. Kad įvertinti tą situaciją, matėm, teisėjai po to skaičiavo tą laiką, nes tas vadinamas shot clockas jis neberodė, nes tai buvo paskutinės rungtynių sekundės, ten paskutinės net 24 nebuvo kaip paleisti laikmačio. Ir reikėjo atskaičiuoti teisėjam per kiek laiko. Bet čia klaida to pačio Arno Viličko, kuris sužaidė tikrai geras rungtynės, noriu pasidžiaugti. Tai ilgai ten bėgiojo. Tai ten jis pamatė, kad, matai, labai gudriai padarė. Jam uždarė dešinę ranką, paliko kairę ir jis į kairę nenorėjo verštis. Reikėjo paprasčiausiai eiti į kontaktą, greičiausiai būtų buvus bauda, nes Neptūnas turėjo bauduoti, ką jie ir vėliau ir padarė. Tada Arnas... Grįžo atgal, daro lanką ir laikas baigėsi. Ir nors jau tikrai geros rungtynės, 7 rezultatyvus perdavimai, 4-5 pataikyti tritaškiai, tai mes minėjom apie metimo techniką prieš rungtynės prieš Žalgirį. Arnas naudojasi, gaudamas progą 35 minutės, bet kamulio perlaikimas dar viena problema. Ir tam epizode, sakau, aš taip žiūriu, žinai, man labai keista, visąlaikį teisėjai, kai įsimeti kamulį, ar ne, arba atkovoja, jie mojuoja, ne, tą ranką skaičiuoja. Šį kartą to skaičiavimo nebuvo, aš nežinau, ar ten neskaičiuoja, reikia atkreipdėmės, ar ten paskutiniam sekundėm kažkaip. Aštuonės neskaičiuoja, įsimetant iš užribio, 1-5 sekundės skaičiuoja. O kai varosi kamulį, nedaro to? Ne, man atrodo, 8 nesumatęs. Bet kažkaip žiūriu tas 8 sekundės, jau ten varinėjasi, ir aš taip galvoju, blemba, tai jau tikrai per ilgai. Ir da gerai, kad Vovaras, aš nežinau, ten turbūt ten iššūkis buvo, turbūt, nors nerašo, kad iššūkis, ir per televiziją nebuvo aišku, ar ten iššūkis, iššūkis buvo. Nes čia neuždokumentuota. Nes jie parodė tada į laikrodį, kad 8 sekundės. Įdomu, Vovaras ar jo asistentai šitą dalyką užfiksavo? Ten sukylo visas solelis. Taip. Tiek žaidėjai, man atrodo, jeigu neklystų ekrane ir mačiau ir net ir klubo direktorius. Taip, taip, taip. Tai
Taip, gražina kamalį, bauda atšaukiama, na, bauda, sako, negalima atšaukti, neatšaukiama, nes nebuvo palaiko. Čia tas pas, kas po metimo, jeigu palaiko prasižengia, tai, nu, nebėra pražangos dėl to, kartai žiūri. Čia tiesiog shot clockas, pražangos nėra, Neptūnas įsimeta kamalį ir Echodas buvo labai arti perimto kamalio, teisėjas pradžiai parodo į ryto pusę, Echodas rinfoja, tada sako, palauk, broliai, einam žiūrėti, 35 peržiūrą šitą mačią, dar pakalbėsim apie tai, nueina, peržiūrį ir matom, kad ne nuo tubelių žiūrėjo nuo Echodo. Ir tada įsimetant kamalį, na, fantastinė turbūt gynybos klaida, ar ne? Įsimetant kamalį iš šono, žmogus laisvas iš pakašio įmetė. Ten akcentavo ir tas klausimas buvo spaudos konferencijai, žinant, kiek rungtynių galų, ypač, sakykime, žaidžiant prieš tą patį Lietkabelį, Ignas Sargiūnas turi priimti kamuolį ir spręstis, sakykime, taip, galą daryti. Čia buvo toks žemiausiai kabantis obolys. Taip, bet matosi, kad buvo tam pasiruošta ir Ažulas padarė tokį parodymą, kad jis priims kamuolį, nuvedė Echodą su ranka, kad jis dinaintų, kad atkirtinėtų ir kirto link krepšio, kur nei pagalbos nebuvo, nei rotacijos iš kitos pusės, iš silpnos pusės, sakykim, gal dar galėjo ateiti žaidėjas, bet atsidūręs vienas prieš krepšį, du taškai ir turbūt čia toks, kaip čia pasakyti, rytui priklausantis žaidėjas, dovanoja pergalę, kadangi jis paskolintas yra prieš savo būsimą komandą. Taip. Ir geros Ažalo labai rungtynės, galima pagirti. Dvigubas dublis, 10 atkovoto kamuolių, 18 taškų, labai solidžiai atrodė. Ir aš dar ką pastebiu, kai Ažalas buvo Brazio treniruojama komandai, matėm, būdavo labai gerų rungtynių, būdavo, kur jisai išnyksta, nebūna. Čia jisai visose rungtynėse yra. Visose rungtynėse. Su koncentracija. Taip, Ažulas yra ir jisai daro savo dalykus. Kiekviena mačia man tas patinka. Ir gal pas Brazis būdavo šiek tiek mažiau išnaudojamas. Jis turėdavo mesti savo nepatogių metimų nemažai, kur nėra jo metimai. Čia jisai gauna ir patogių metimų, ir įkirtimų, ir tų metimų nuo baudos linijos, ar ne, ir po krepšiais. Čia, manau, kad Ažulas yra išnaudojamas labai gerai ir čia jaučiasi labai patogiai. Ir paskutinė taka rytas turėjo idealią progą, Džesnas Gorhimas viską padarė gerai. Čia panašiai, kai vakar Šakylas Kyfas nepataikė, labai panaši situacija. Tai nieko kaltinti negalima, geras prasiveržimas paprasčiausiai nepataikė. Tai, nežinau, ir paruošta ta taka buvo, manau, kad viskas ten gerai buvo, bet tikrai energijos įdėta grįžti iš minus, kiek buvo didžiausia atkarpa, 17? Buvo 18, buvo 19. 19 man žinai, kas juokingiausia buvo, kad po dviejų kelnių buvo minus 18, ir rytas labai greitai 9-0 pradėjo, ir tik tada Fosteris iš Rubinės atėjo ten po pusantros minutės, užtruko Rubinį. Tai Fosteris praleido, taip ateinu, turbūt pažiūrė šviesą, galvo, palauk, broli, kaip čia dabar įvyko, bet trečias kelnys iš vis buvo beprotybė. Rytas nuo minus 18 iki minus 9. Tada vėl buvo minus 18 ir tada rytas vėl grįžo atgal. Na, čia buvo fantastika ir 30 taškų per kelnį. Čia buvo ryto dalykai. Ir Fosteris vienu metu turėjo minus 8 naudingumo balus. Minus 8 po 3 kelinių. Taip, jis turėjo labai daug minusą. Galiausiai jo metimai traukė rytą į priekį. Galiausiai Fosteris pasiėmė. Tritaškis vienas sudėtingas, tritaškis su bauda pataikytas, užsikūrė emocija. Ir tada penkta bauda. Penkta bauda, na, su tokiu dideliu klaustuku. Taip, taip. Ar ten buvo bauda? Kažkiek taip. Nelabai įsivaizduoju, kurioje vietoje. Žiūrint, šiaip, sakau, aš visada neturiu didelių kažkokių priekaištų teisėjams, nes tikrai teisėjų, o teisėjimo lygis yra aukščiausio lygio Lietuvoje, galima tik tuo pasidžiaugti, bet toj situacijoje ta pražanga, nežinau ar buvo, Fosteriui penkta pražanga. Jo, ir Fosteris, sakau, ilgą laiką į minusą, vėliau traukiu komandą, bet matom, nepakako. Dar iš Neptūno reikia pagirti Deividą Gailių, šiaip jis irgi atsigavo, ilgą laiką turėjo kažkokius sveikatos problemų ir taip, ar čia taip sutapo, ar taip buvo, bet atėjus Vovaro jisai geriau žaidžia, kaip be būtų. Taip, prieš Šiaulius ten šeši taškeliai nieko gero, bet prieš Lietkabelį solidus buvo ir Sargiūno, geros labai rungtynės, solidžios, sudėtingi pataikyti metimai,
Sargiūno jau geros rungtynės tampa konstanta, žinai, taip, tokia. Tik, žinai, vienas dalykas, pas jį taškų būna daugiau negu balų dažnai. Čia toks dalykas, kur taip, jisai toks, žinai, kaip ir daugiau taškų rinkėjas, aišku, mažiau tų kitų dalykų daro, bet šitą mačiau 18 taškų 9 balai. Šiaip sezono statistika daugiau taškų negu balų irgi, tai tik tai tiek, dar galėtų daugiau kažko padaryti, ne, kad tų balų susirinkti ir tas ryto pralaimėjimas turbūt galutinai sprendžia reguliaraus sezono nugalėtojo vardą, kaip be būtų, Žalgiris dabar turi trimis pergalėmis daugiau, aišku, vienu maču daugiau sužaidė, ryto yra atidėtas rungtynės su Lietkabeliu, tai netgi ir tos pergalės atveju ir tarpusavio Žalgiris turi, tai kaip jau daug ką prasprendė, turbūt įdomiausia yra, kada rytas sulauks Normanto, kada sulauks RG Kaulo. Kurie yra labai reikalingi, taip, ypač Normantas, ten Kaulas žaidžia tokį blankų sezoną ir jo indėlis galbūt sezono gale, nežinau, jis parodys, kad yra kur kas geresnio lygio žaidėjas ir ko jis čia buvo pakviestas. Gal taps kokio, žinai, X-faktorium. Jo, kaip Aizė Tayloras. Kaip Aizė Tayloras, nu, tai va. Ir matom, turbūt perinant prie Vilkų rungtynių su Lietkabeliu, tie du pralaimėjimai Vilkams Sibetui, įsivaizduok, jeigu būtų dvi pergalės, jie turėtų, dabar galvoju, tai turėtų viena pergalė daugiau negu dabar, tai Vilkai turėtų 16 pergalių. Dviem pergalėm. Jeigu ne, du pralaimėjai. Ai, nu tai du, nu tai žinai, bet jo, bent jau vieną pasiemus, taip, bet šiaip Vilkai tas pralaimėjimas Sibetui, man pirma dalis grinai buvo apie tai, kad komanda nežaidė ten 12 dienų ir 11, labai trūko to ritmo. Ir pirma dalis ten Jonavoj buvo tikrai, atrodė, kad jie atėjo ką tik ištanginės, labai sunkus, labai lėti, kojos sunkios, sprendimai, baudų nepataikymas tas. Ir dar tas etapas šitam periode, kada tu negali nedraugiškų rungtynių pasirinkti, taip, varžovų, sužaisiu kažkuom per tą rinktynių. Bet šiaip rinktynių juokinga, ne, kovo mėnesį ieško draugiškų, čia žinai, per FIBA langą. Bet čia yra dėl to, kad susiklosė tokia situacija dėl Gargždų išėjimo iš lygos ir tas tvarkaraštis, sakau, toks, nu, išsikreipia kai kuriuose vietose. Čia, žinai, galima sakyti paprastai, tarkim, Vulsai nuo vasario 11 dienos, kai sužaidė prieš Jonavą namie pralaimėjo, iki kovo 13 buvo sužaidė du mačus per mėnesį ir dvi dienas. Tai koks čia ritmas, koks gali būti ritmas, žinai. Tai tas pralaimėjimas toks, aišku, čia nieks netima nuopilnų Jonavai, sugebėjo atsilaikyti ir laimėti, nepaisant to, kad ten traumų patyrė Gandieros ir panašiai. Bet rungtynėse su Lietkabeliu Vulsai buvo, na nežinau, dviem galvom geresni, trim galvom geresni. Ir, bet aš prieš rungtynės noriu tau tokią myslį užduoti, Rolandai. Pasakysiu du faktus, tu man pasakyk, kodėl taip yra. Rytas žaidžia su Neptūnu, šeštadienis, 2174 žiūrovai. Sekmadienis, 5148 Vulsų rungtynės su Lietkabeliu. Ką tu galvoji? Gerai, marketingas dirba. Ten, žinai, ten aišku buvo kažkiek padalintų tų bilietų, turbūt, nu, akivaizdu, žinai, viskas tvarkojame, apie tai jau daug kartų kalbėta. Jeigu tai yra skaičiai, kiek yra žiūrovų. Bet buvo daug kas, netakės teste. Tai dar kartą sakau, didžiausi komplimentai, kad yra atliekamas darbas. Man patinka, kad ten gali sakyti, kažkas padalino, kažkas davė. Žmonės eina. Kaip tu kitaip užsiauginsi, pritrauksi publikos, matėm ir tam pačiam rytui, kiek laiko reikėjo, kad eilė rungtynių, okei, okay, mes nelyginam Džipo areną su ASG arena, bet tie soldautai, palaikymas, atsistojęs, tos skanduotės ir panašiai, tai Vilkam irgi reikia susirasti savo sirgalių, savo kažkokį faną, kuris ateitų, palaikytų ir darbo įdeda tikrai nemažai. Ir darbo įdedant aplamai, manau, kad pritraukiant žiūrovą yra visai nelengvas ir šiai dienai sudėtingas procesas, kada yra ir renginių, yra kitų sporto šakų, bet šiaip renginių sostinė yra aibė. Ir dar žinai, ką pridėsiu. Šeštadienį Vilniuje buvo labai geras oras. Žinai, kaip būna, Vilniui norint sutraukti sirgalius, tarkim, mane reikia blogo oro. Reikia oro, varžovo, intrigos ir panašiai. Reikia daug tų dalykų. Tarkim, sekmadienį buvo prastas oras,
O šeštadienį buvo nuostabi diena, aš pats buvau mieste, žinai, tai daug žmonių, viskas, salutė šviečia. Čia kaip detektyvų knygose rašo, geriausias oras dargana. Tai krepšinių turbūt taip pat reikia pasakyti. Aš tik apie orą, aš prisimenu, esi matęs tokį filmą Zero. Taip. Ir ten sako, kur reikėjo pinigų ir laidojimo kompanija valdė, sako, reikia pinigų, sako, nu bet kas tokią gražią dieną mirs, žinai, tai buvo tokia graži diena, kad nu niekam nebuvo kaip mirti. Nors ten vakarop subjūro oras, teisybės dėlė apie ketvirtą pradėjo Lidberas, tai, bet tiesiog toks įdomus, čia žinai, akivaizdu, kad ten, kad šeštadienis toks, sekmadienį gal mažiau planų kažkokių vakare, plius ten kažkiek, nežinau, kiek tų bilietų padalinta, kiek kas, bet faktas yra kaip toks, ar ne? Ir aišku, intriga didesnė. Turbūt, nežinau, ryto fanai, nu kaip, Neptūno negali nurašyti, kad labai čia nebus įdomios rungtynės. Intriga didesnė, nes 2-0 turėjo Lietkabelis pranašumą ir rungtynės, kurias Vilkai pralaimėjo Lietkabelį, kuris atvažiavo avarinės sudėties, taip. Kuris parodė charakterį, neturėdamas ten, nežinau, 3 žaidėjų pagrindinių. Taip, ten nebuvo tai, daug. Tai intrigos daug, klubas dirba su sirgaliais, visais įmanomais būdais bando pritraukti, sakau, šeimas, ir žinai jaunimą, dar kas, vaikus. Man atrodo, yra. Lietkabelis turi fanų ir Vilniui. Manau, kad taip. Taip. Nes žinom ten, ką, žinau, vat, vilniečių tikrai pažįstų, kurie Lietkabelį eitų pažiūrėti ir Vilniui. Gal yra jo, žinai, nesitairavau, bet manau, tai, žinau, kad... vilniečių, kurie važiuoja ir pačiam yra tekę važiuoti, kurie važiuoja taip. Dalis jų kilia ir užaugia vienas panevežėtis, kitas Rokiškio krašte kažkur. Tai kooperuojasi Eurocupo rungtynės, kada atvažiuoja koks nors įdomesnis varžovas į Panevežį, kas čia valandėlę kelio ir tu esi rungtynėse. Plus, vėl sakau, klubas dirba su fanais, su sirgaliais, matom išvykose, kiek Lietkabelio fanų važiuoja stabiliai. Tai gražu, kada į areną renkasi žiūrovai. Ir dabar yra dar vienas tada klausimas. Kam tokiai organizacijai kaip Rytui, mes kažkada kalbėjom, 5000 areną, tai jeigu 5000 areną galima LKL surinkti, tai turėtum būti ambicijos ne 5000 areną. Tada tu, sakau, orientuokias pagal Eurolygos standartus 8, čia greitų laikų bus ir daugiau tūkstančių. Nu, 5000 matom, kad tebūnė galbūt neįlinės vienas iš turo rungtynių, sakykim, turbūt galima sakyti tarp Lietkabelio ir Vilkų, bet virš 5000 surinktų žiūrovų komplimentas. Taip, ir į pačias rungtynės žvelgiant, tai kaip jau laidos pradžioj įsiminiau, tai Bulsai buvo labai gerai pasiruošę. Nežinau, Lietkabelis kartais atrodo, kad neįeidavo ten, kuriem reikia, kuriem palanku, kartais atrodo, kad pamirždavo, ką jie nori žaisti, kaip nori žaisti. Labai buvo apriboti lyderiai, akivaizdu, labai greitai įsimušė į savo vėžių. Nežinau, Dovis Bičkauskis, jisai dažnai būna toks santūresnis, bet pastaruoju metu matom, paleido emocijų prieš rytą pusfinalį, atsimenam, ten per Masiulį lipo. Dabar šitose rungtynėse techninė, kai pražangos nesušilpė. Lietkabelis, man atrodo, per daug energijos įdėjo į ginčių su teisėjais ir pastovo apeliavimą į kiekvieną epizodą. Nežinau, kodėl tai buvo, gal kažkokie dirglus, irzlus, gal, žinai, kai rungtynės nesiseka, tada pradedi pykti ant viso pasaulio, bet kiekvienoje situacijoje, kur netgi, sakau, Rokas Grajauskas komentavo su Šležo, ir ten buvo, nu, tiesiog paprasta situacija, užribis, ane, ir jie apeliuoja į kiekvieną užribį, kyla suolelis, rėkia, ten musikuoja, nu, blemba, nu, ką tu manai, kad kiekvienoje situacijoje teisiai klysta ar panašiai, žinai, ten, sakau, ten buvo tokių įdomių dalykų, o pastebėjai vieną dalyką, Maldūnas ten gal su Zavacku apsižodžiavo ir su kuo ten buvo labai įdomi situacija, kai Lietkabelio, toj kitoj pusėje, kur Lietkabelis metė, po to Maldūnas tiek negavo, ten Zavackas pakilęs kažką šnekėjo, ten nežinau, ar ten su juo, ar kaip, nebuvo aišku iš to konteksto, bet ten kažkaip toks įdomus apsižodžiavimas įvyko, nežinau, ar tarp jų, bet iš televizijos kamerų atrodė, nu Zavackas ten pakilęs kažką aiškino, tas kažką jo pusė. Jeigu nėra jokio agresyvumo, tai yra dalis šitos teatro, šito spektaklio, šito žaidimo gal geriausiai. O tu esi kokio žaidėjo susikapoja? Kaip direktorius, kaip klubo atstovas, ne kaip žaidėjas. Nėra buvo? Manau, kad taip. Yra?
Vakar tave rodė, bet tu ten ramus toks buvai. Jo, ar vakar buvo ramus, jo. Nu, ta prasme, ramus, nei konfliktinė situacija, emocijos, žinai, tokios palaikant emocijos komandą. Emocijos turi būti ir manau, kad tai yra, sakau, jeigu neperžengia kažkokių padarumų ribų, neatsiranda kažkokių ten asmeniškų kažkokių tai ten negražių įžeidinėjimų, dar kažką, tai kodėl ne, pasiginčit, patreštokint, nėra jeigu blogai. Jeigu nepereina į susistumdymus petimis, ane? Tai susistumdymas petimis, tai irgi čia, tai sakau, man juokingiausia yra dabar žiūrėti NBA lygą, ten visi yra, jie nemoko šitais pirštais parodyti, visi yra gangsteriai, jie nori būti gangsteriai, uždirba milijonus idiotai, jie nori būti gangsteriai, nu, ten dar ten visi tie westsidai, eastsidai ir panašiai, jie nori būti gangsteriai ir jie bėga muštis visi ten, kur jūs bėgat muštis, idiotų gauje. Gaunat po to nuobaudas po 50, po 100 tūkstančių, tai tu geriau paukok ligoniniam, onkologiniam skyriam, vaikų centram, dar kažkam tai ten. Nu, sakau, pastatyk Afrikoje mokyklą. Kur jūs einat muštis, ko jūs ten einat muštis? Tai man tas, kad ten kažkas susistumdo, kad kažkas apsižodžiauja, tai čia viskas tvarkoja. Ir kitas dalykas iš karto reaguoja, jeigu ten ne taip pasižiūrėjo, aš pavyzdžiui, kai kurių techninių šiais laikais nesuprantu, įmetė ar kažką tai ten pasižiūrėjo, gauna žaidėjas techninę, už ką. Tai tada palikim robotukų armiją ir visi bus, kaip, nežinau, su poker face'au įsidėję, be jokios emocijos, be mimikų, be kažkokios tai reakcijos, sakau. Viskas turi būti padarumo ribose ir tai yra grožis sporto. Aš dar prie to paties apie mokyklos aukojimus. Praeitą savaitę buvo tokia graži naujiena, kad Milano žaidėjas Gianpaolo Ricci Tanzanijoje atidaręs mokyklą, daro gerus dalykus Tanzanijoje, sako, taip aš atiduodu duoklę, žinai, tai bat, gražus pavyzdys, bet žmogus tikrai Milane ten nėra mirotičius pagal pinigus ir panašiai, bet vat, gerus dalykus daro vat, Ricci, ar ne, čia toks pavyzdys tiesiog šovės į galvą. Grįžtant prie rungtynių, man didelė intriga, kada Dante Baldvinas pelnys taškus į žaidimo alkalę. Jau kas atkreipia dėmesį, tai Dante Baldvinas šiuo metu yra prametęs 17 metimų per ketverias rungtynės. 0-7 dvitaškiai. Bet jis tikrai nėra ant tiek, jis yra normalus geras žaidėjas. Mes, sakau, aš skautinau, žiūrėjau, nežinau, kas jam yra. 0-10 dvitaškiai. Ir, žinai, man atrodo... Nenoriu būti toks, žinai, toks blogas pranašas trečiadienį, kad tik tai jis neatsidarytų. Kas nežino, kitos rungtynės trečiadienį su Rolando Hebra. Prieš Mažeikis, taip. Tai nebūtų tik taip. 0-17 metimų žaidimo, 3-4 baudos. Tai kol kas statistika 0-7-5 taško, 2,5 naudingumo balo. Ir man atrodo, kaip žaidėjai, pavyzdžiui, kai tu ketveras rungtynės neįmeti, tau jau toks psichologinis turbūt eina, ne? Tu jau taip galvoji, blemba, nu aš dar neatsidariau. Vis tiek, kaip bebūtų, nu, visiems žaidėjams svarbu, Dante Baldvinas čia nėra panevežėtis jaunas žaidėjas, kuris čia auks ir jis yra legionierius, kuriam po šito sezono reikės pasirašyti kontraktą ir uždirbti pinigus. Tai jis Vokietijoje turėjo kur kas geresnę statistiką, žaidė solidžiai. Atvažiavęs į Lietkabelį, kol kas per 4 mačius LKL'e nieko. Tai gerokai mušo jo vertę, kaip jūs pažiūrėsit. Tai čia nėra ta žinot, kur, ai, čia man statistika nesvarbu. Man atrodo, čia yra bullshit. Pats Rolandai buvai legionierius, turbūt irgi galvoja apie savo skaičius, ne? Be abejo. Ir nes tu gauni kur kas didesnį spaudimą. Ir nežinau, čia yra normalu, vietiniai žaidėjai yra... Ir privalo būti kur kas daugiau saugomi ir prižiūrimi ir globojami, o legionieriui visada turi būti daug spaudimo. Ir aš kartais nesuprantu, čia Lietuvoj, kad atvažiuoja žaidėjas, jis yra keliamas ten kažkur tai ant piedestalo, saugomas ir panašiai, jis turi atidirbinėti, nes jis atvažiavęs užima Lietuvio vietą, bet jeigu jis čia atvažiavo, vadinas, arba Lietuvių nėra, arba jis ant tie geras, jeigu jis ant tie geras, jis turi duoti rezultatą. Legionierius turi duoti rezultatą. Viskas. Dar šiek tiek apie Lietkabelį pakalbėjom, šiek tiek gal apie Vulsus, reiktų atiduoti duoklę. Šiaip labai nustebino dar vieną anomaliją, Jeffrey Tayloras, 7 klaidos. 7 klaidos, Jeffrey Tayloras sužaidė tragišką mačą, aišku, tai nieko nelėmė, Lietkabelis pralaimėjo, Vulsų užtikrintai laimėjo, bet šiaip toks nėjo tą dieną rungtynės. Šiaip Vulsai atrodė labai solidžiai. Realiai, jeigu tu taip palyginsi, ką matėm vaizdo Jonavoje ir ką matėm vakar, tai atrodo, kad skirtingos komandos išėjo aikštelė. Jeigu Jonavoje buvo nespėja, nenori, nebėga, nešoka,
Tai čia buvo trys šoka, trys bėga, trys lekia, tai visai kita energija, visai kitas atsidavimas, visai kitas požiūris ir tikrai, tikrai buvo labai, labai, labai geras. Kitas dalykas, žiūrint į LKL lentelę, Vilkam šita pergalė yra labai svarbi, nes nu, turbūt didžiausias tų penkių, turbūt dėčiau Big Five, turbūt pavadinčiau šį sezoną, nes Uteną galima drąsiai priskirti prie to. Tiek pagal biudžetą visos tos komandos, tiek pagal žaidėjų komplektaciją. Tai didžiausia intriga yra, kaip išvengti ketvirtos, penktos pozicijos, kad pusfinaliai nesusidurti su Žalgiriu. Tai taip. Vilkam čia yra, mano, manau, vienas iš pagrindinių tikslų, kad stovėti trečioje vietoje, saugoti tą trečią vietą. Na, jeigu mažai iki trečiadienį laimė, iki Lietkabelio minus vieną pergalį lieka tik tai. Pagalvokit. Jo. Jūs pagalvokit. Žinai, kaip sakoma, reikia galvoti daugiau. Čia norėti kaip... daugiau, galvoti taip, daugiau. Taip, okay. Čia nereikia žiūrėti, kad Šiauliai nepavys. Čia reikia žiūrėti, kad žiūrėk, gal mes galim net kabelį pavyti. Čia žinai, čia... Bet iš esmės taip, dabar ta kova labai įdomi, pabarstė taškų Vulsai. Lietkabelis pralaimėjo, tai Vulsai tą labai svarbų tašką atkovojo, kurį, tarkim, prieš Jonavą, sakykim, taip prarado. Čia dar daug dalykų bus. Čia dar... bus labai daug. Ta pati Jonava, šeši nauji žaidėjai. Nuo paskutinio karto, kai mes žaidėm, sakykim, mažiai, šeši nauji žaidėjai surotavo. Kosmosas. Kosmosas, tikrai. Čia toks vienas klausimas. Vakar mums iškylo prieš rungtynės, sėdint, pagal nuostatus tu gali registruoti. Tai pagalvok, dabar va, tu pasidarai sudėtėlę ir pagal biudžetą vieną, ir iki trečio rato tu du ratus sužaidi su kažkokia tai ten pusiau tokia sudėtim, nu, kad bandytum ten apie atkrintamąsias galvoti. Ir prieš po to pasiėmė, kaip vat, Šiauliai, turbūt kokių, nežinau, 10 tūkstančių per mėnesį meti tokį atlyginimą. Šonas Armandas kaip tiek anios? Nežinau. Čia mano spėjimas, aš kontraktų detalių nežinau. Galbūt kai kurios komandos galėtų dar ir brangesnių žaidėjus įsigyti. Mm. Ir tu įsigyji pač sezono pabaigai vieną, du gerų žaidėjus. Ir tu žiūrėk, tie, kurie dirbo visą sezoną, tas rezultatas pakimba jam atplauko. O tu, aišku, čia tu turi pataikyti su pirkiniais, kaip įlieti komandą. Bet žinai, panašiai. Bet ir tu turi daug neprarasti dabar, nu pasakyk, ką Jonava gali pasiekti. Turint omeny, kad Neptūnas ir jūs laimit, Jonava Max gali šeštą vietą, bet labai realu, kad liks aštuntą. Tai aštunta yra mirties nuosprendis. Net ir septinta prieš rytą irgi mirties nuosprendės. Tai ką tu pasieksi? Šiauliai, jeigu pateksi atkrintamąsias, Max aštunta vieta, nu tai ką tu laimėjai iš to? Aštunta vieta. Tai nieko tokio. Tie, pasakysiu kurie dirba... Pasakysiu tie, kad mažiekim patekimas pirmą sezoną, kad ir aštuntoj vietoj jau būtų labai geras pasiekimas. Bet žiūrėk, Rolandai, visos komandos, kurios dirbo normaliai, susikomplektavo, jo šiuo metu yra geroj vietoj, Juventus. Mes nekalbam apie didįjį ketvirtą rytą, Vulsus, Žalgirį, Lietkabelį, kurie dirba stabiliai. Okay. Juventus, ketvirta vieta. Jūs, šešta vieta. Neptūnas, septinta vieta. Vienas pakeitimas ir tai priverstinis, nes Gipsas išvažiavo. Pas jūs buvo ten daugiau keitimo, bet jūs nuo sezono pradžios, na, kaip tuo metu matė Kiltinavičius, kaip tuo metu matė klubo vadovai, sudėjo komandą, vėliau prasidėjo korekcijos. Sibetas, Bardakas, aštunta vieta. Šiauliai, ką, nedaug tų pakeitimų, dabar paėmė, žinai, viską, bet irgi. Tai sakau, tos komandos, kurios dirbo normaliai, jos yra normaliai vietoje. Tu negali sakyti, kad jo, žinai, kažką čia prarado. Aš manau, kad viskas gerai. Manau, kad krepšinio sirgaliam, fanam, tas baigiamasis etapas LKL bus labai įdomus. Tikrai taip. Ką, viskas, viešai dalį tiek. Keliausim pasižiūrėti, kas vyko prieš 10 metų. Įdomu, daug įdomių dalykų, nes kai pradėjau ruoštis, wow, galvoju, kiek daug, kaip čia viską aptarsim, bet apie viską išėlės. Ačiū, iki pasimatymo, iki. Iki malonaus. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.